Tūkstančius prasmingų akimirkų žada Triumfo arkos garsais prasidedantis Lietuvos televizijos sezonas. O mes pasižiūrėkime, kas prasmingiausia ir gražiausia visų mūsų televizijoje. Lietuvos televizijoje man prasmingos yra žinios visada. Nes manau, kad Panorama yra išlaikiusi tą aukščiausią standartą, aukščiausią klasę, kurią linkiu ir toliau išlaikyti, nepaisant visų finansinių ar kokių nors kitokių problemų. Pirmas dalykas, kad Lietuvos televizija neturi į ką orientuotis ir neturi į ką žiūrėti, nes jie yra vedančioji Lietuvos televizija. Ir vienas iš svarbiausių dalykų tai iš tikrųjų yra tai, kas mums brangu. Tai kultūra ir žmogus. Ir taip norėtųsi, kad ir toliau Lietuvos televizija ugdytų žmogų ir keltų ir dvasinį, ir kultūrinį lygį mūsų tautoje. Didžiuojuosi, kad mes turim tokią televiziją, dėl to, kad aš, sakyčiau, kaip ir vaikas, užaugęs šitoj televizijai, pirmų dalyvavęs esu savo laiku atidarime, net atidarimo koncerte, taip kad aš tikrai labai džiaugiuosi ir vertinu tai, kas pas mus vyksta. Kokių laidų pats stengsitės nepraleisti? Pažiūrėsim, kasgi yra naujo Triumfo arka arba kiek Lietuva dar turi rezervų, nes pernai Triumfo arka pakėlė pakankamai aukštai kartelę, tai pažiūrėsime, kiek tų rezervų dar lieka. Čia jau daugiau ne mūsų televizijos galimybės, o mūsų šiaip visos muzikinės visuomenės galimybių atskleidimas. Na ir aišku, kas stabili naujienų tarnyba ir sugrįžtantis žurnalistų tyrimas, nepriklausomų paieškų tarnyba, tai iš tiesų laidos, kur aš manau, kad žiūrovai jų tikrai pasigestų. Tiesą pasakius, aš labai tikėjau, labai norėjau vėlgi antrą sezoną atsidurti čia tarp tikros, tarp teisingos muzikos, nes jinai pakilėja. Tai yra tikrai gera laida ir tai yra laida, kuri, manau, kad labai patekė į tą laiką, kuris yra. Tai yra džiugina širdį, o džiaugsmo širdžiai labiausiai ir trūksta. Triumfo arka projektas, kuris pateisino nacionalinio transliuotojo ir lūkesčius, ir misiją. Taip kad ta sėkmė buvo kažkuria prasme užprogramuota. Dėl ko verta naujame sezone įsijungti į Lietuvos televiziją? Nieko nekainuoja. Nemokamas kanalas. Atsitiktinai mes stovim ir prie šito automobilio, man taip atrodo. Ir pamatysit, kaip puikiai dirba šis 7,5 litro galiūnas, kaip įveikia 12 000 km ir kokias bėdos jam gali atsitikti, bet šiaip mažai tų bėdų jam buvo. Tai, sakykime, politikų, valdžios atstovų akistata su žmonėmis. Tai būtų pagrindinis akcentas šitos laidos. Tai yra tiesioginė pokalbių diskusijų laida. Idėjų metas, tai ir bus laida praktiškai apie idėjas, geras idėjas krizės metu. Sveikinti kitus tai yra tikrai malonu. Tai yra daug maloniau negu, dažnai maloniau kitus sveikinti, negu kaip mane sveikina. O visų išgirta ir daugybės Lietuvos televizijos žiūrovų pamėgtą Triumfo arką, skelbiančią naujo Lietuvos televizijos sezono pradžią, kviečiame žiūrėti jau šį sekmadienį, iškart po Panoramos.